Štai čia turiu, tai matote, klyjus gytų. Špie, ne tokie, kaip jūs galvojat, geri. Čia sudaužytas galiuks. Bomba į ką? Čia nais yra perskaltas pusiautas buteliukas. Čia kamštukas. Ir čia yra pilna klyjų. To įdės, tai yra žemė. Įdėsiu žemės dar. Jis jungi tą šūdą bombą. TNT. Va, štai išdėjo kamštuką. Viskas, bomba paruošta. Teliko ją išmėginti. Dabar jie mes. Biškiai iškrito. Dar bandysiu antrą bandymą. Gerai, ir kalsiu dabar. Paskutinį smūgį. Antrą. Iš tokio aukščio. Va. Opa, na. Situaškiu, kaip žiūri. Va, kitas. Kamštukas. Žinai. Ta detalė. Čia kita detalė. Šiaip sugalvojau dar vieną kartą zengti. Iš jėgos. Va. Liko. Pabandysiu dar kartą pasirengti. O, sūdas. Labai pavyko. Naujonuk, surink detalį. Čia jonukas. Aš viskas, o čia viskas sukūriau.